Sveiki. Sveiki. Atrodo, kad Lietuvoje kilusi pakankamai didelė panika dėl to, kad koronavirusas gali būti nustatytas ir Lietuvoje. Tą matome iš prekybos centrų tuščių lentynų, kada žiūrime ir norime nusipirkti kruopų. Tačiau atrodo, kad ta panika yra per didelė. Ar iš tikrųjų taip yra? Ar iš tikrųjų, o galbūt yra kaip tik grėsmė, kad na, gali būti tas virusas išplisti ir gali grėsti žmonių sveikatai pakankamai didelis pavojus? Na, gal sakykim taip, kad yra viena grėsmė yra pats patogenas, pati liga, ir kita yra grėsmė būtent ta perdita baimė, tas baimės virusas. Ir konkretus pavyzdys, kad šitas antrasis baimės virusas yra kur kas didesnis ir visiškai nepamatuotas. Ir vėlgi, iš vienos pusės nėra nieko nuostabaus, kuomet atsiranda kažkokia tai nauja liga, visiems yra įdomu, žingeidu, na ir atsiranda įvairių mitų, paskui jie jau būna paneigti, paprastai, kai kuo toliau, tuo daugiau gydytojai mokslas žino, paskleidžia tos mitus, nu, žmonėm užsifiksuoja ir taip galbūt lieka. Ir tai buvo kiekvienu atveju, kai atsirasdavo naujas patogenas. Ar MERS, ar SARS, ar ŽIV, toliau bus dėja tas pats, ko gero. Bet atrodo, kad kai žmonės mėgsta lyginti gripą, imkim su šituo, koronaviruso atrodo, kad šitas pavojingesnis ir ženkliai. Taip, šitas naujasis koronavirusas yra, na, sukelia panašią kliniką, perdudamas panašiai taip pat kaip gripas, tik tai užkrečiamumas jo yra didesnis negu gripo atveju, na ir sukeliama liga, ligos komplikacijos yra, na sakykime taip, maždaug 20 kartų dažnesnės negu gripo atveju. Na tai jeigu įsivaizduokim, kad ant kiek mes bijom gripo, ant kiek mes jo vengiam, tai na, lygiai taip pat tik tai 20 kartų daugiau galbūt reikėtų vengti ir saugotis šitos naujos ligos. Bet ar tiesa, jūs berods užsiminėt, kad antrą kartą irgi galima susirgti šito koronaviruso? Deja, buvo diagnozuotas jau atvejis ir kad sirgo žmogus sunkiau negu po pirmo užsikrėtimo. Ir lygiai taip pat, kai buvo perpiltas netgi kraujas, galvota buvo, kad antikūniai galbūt gali padėti išgelbėti kitą žmogų, bet deja įvyko užsikrėtimas. Na, kol kas tai komplikuoja situaciją, bet tai naip tol nereiškia, kad negali būti surasti skiepai prieš šitą koronavirusą. Nes lygiai taip pat deja buvo nustatyta, kad tie žmonės, kurie persirgo SARS ir MERS, tai sakysim, praėjus tam tikram laikui, imunitetas pas juos nusilpo. Bet vis tik tai tikėtina, kad pavyks sukurti skiepus, tik tai na, geriausio atveju ne anksčiau kaip po metų. Gerai, o ką patartumėt žmonėms, na, kurie iš tikrųjų baiminasi to koronaviruso ir ką jiems reiktų daryti? Na, pavyzdžiui, žinom, kad atvykę į Lietuvą ar grįžę iš užsienio, na, turėtų bent jau porą savaičių praleisti namuose, jeigu grįžo iš to šalies, kurioje buvo, imkim, tas virusas. Ką daryti kitiems žmonėms? Nebendrauti su tais, kurie grįžo iš užsienio, yra plauti rankas dažniau. Kokie tie praktiniai patarimai, kaip saugotis? Jokių būdų ne. Pirmiausia, reiktų suprast, kaip šitas virusas plinta, kaip vienas žmogus gali užsikrėsti nuo kito, na ir įvertinti šitą riziką ir atitinkamai elgtis, bet jinai tol nereiškia, kad visai nebendrauti su tokiais žmonėm ar panašiai. Tai būtų labai gerai, kad na, paprasčiausiai mes ramiai ir atsakingai į tai sureaguotume. Nes tai reikalinga tam, kad vis tik tai nu, neišplistų ta liga kuo plačiau. Bet vienas iš prašymų, na, kad vengtume to masinio susibūrimo vietų. Iš tikrųjų, pavyzdžiui, žmonėms nereiktų eiti, bus kaziuko mugė, krepšinio varžybos yra, žmonėms reikia spręsti, ką daryti. Na, čia vėlgi, kai bus konkrečios rekomendacijos, tada vis tik tai dar kartelį prašyčiau jų laikytis. Nes vis tik tai tos rekomendacijos ir yra tam, kad dabar stengiamasi sulaikyti šitą virusą, kiek įmanoma, kad jisai neišplistų plačiau. Komet, jeigu bus pereita prie kitos strategijos, kai jau pamatysim, kad nepavyko jo sulaikyti, tada pereisim prie taip vadinamos žalos mažinimo strategijos. Iš esmės, priemonės liks tos pačios, bet tada tik tai galbūt nebebūs tų tokių ribojimų, tų karantinų, tų masinių renginių galbūt ribojimų. Bet jeigu kol kas jos bus, tai reiktų jų laikytis. Kaip žmonėms neparsinešti, imkim, viruso, jeigu galima, tai būtų į namus? Labai paprastas dalykas. Pirmiausia, reikia kuo dažniau, kuo kruopščiau plauti rankas. Nes būtent su rankom, su užterštom rankom, ar tai būtų, sakysim, parduotuvės... Bet tai tą jau darbę reiktų daryti, ar ne? Tai ne tik darbę, ne tik... Tai jeigu į namus neparsineštum. Visai teisingai. Ir darbę, o grįžus į namus, tai iš karto reiktų... Nu, man, pavyzdžiui, net nekyla klausimų, kad grįžus į namus, aš automatiškai pirmiausiai nusiplaunu rankas su vandeniu ir muilu. Paprastas
tas muilas padeda žmonėms įvairiausiam, tai yra, kad tik tai, pavyzdžiui, ūkinis arba su alkoholiu, alkoholio pagrindu susijęs. Tai žiūrėkit, čia iš dalies galima vėlgi pavadinti, kad kaip reklamos aukos. Lygiai taip pat, nu, tam tikra prasme tapo žmonės reklamos auka, kad dabar puola, sakysim, pirkt kaukės jau išpirko, puola pirkt kruopas ar panašiai. Nu, įvardykim tai kaip reklamos aukos, ta prasme, kad pasidavė tai baimai tam ažiotažui, kuris yra visiškai nepagristas. Supratom, dėkui Jums. Ačiū.